Kaip dvi skirtingos labai pusės. Pirmoji pusė, vėlgi, buvo labai aišku, ko nepadarėm. Neatsitvėrėm daug jų, davėm, ta prasme, davėm daug antrų šansų jiem ir jie iš to gyveno. Neprotingai žaidėm ant Šrioderio, nes buvom sutarę, kad būtent jį svarbiausiai stabdyto nuo keturių rizikuot, o gavosi truputį atvirkščiai. Bet po pertraukos to žaidimo aspektus visus susitvarkėm, patys ir protingiau užpuolėm ir manau pelnyti nuo to. Pirma vieta grupė turbūt geriau negali būti, ar ne? Nu, nežinau, kaip gali būti geriau. Gal visas pergalės nebent, bet vieta, aišku, negali būti geriau. Bet vėl kartojosi, kad labai slidu viskas. Aišku, džiaugiamės, kad tikrai patys jaučiam, kad mūsų žaidimas gerėja. Tai va šito tikrai yra ko pasidžiaugti ir dabar turim būti susikoncentravę, nesvarbu. Dar noriu pasikartoti, turbūt, kaip ir pernai buvo spekuliacijų olimpiadai, kad varžovus renkamės Lietuvą, to niekad nedaro ir mes absoliučiai žiūrėjom tik tai savo žaidimą, kad prieš ką žaisim, svarbiausiai kaip mes žaisim. Aišku, žiūrėsim, dabar jau žiūrėsim, lauksim varžovų ir pradėsim juos analizuoti, kad ir kokią komandą bebūtų. Man tai išrėdavės jau, kad pirmų tų kėlinius, ką pakeitėt per tarpą? Paprasčiausiai neprotingai dengdavom kitus žaidėjus, kampuose būdavom prisilipę prie tų žmonių, kurie nelabai daro rezultatą, ar nėra geri metikai, ir leisdavom ten, tarkim, mūsų Aradui ar Grigoniui tvarkytis vienas prieš vieną, kas yra neprotingai, jis labai aukšto individualaus meistriškumo žaidėjas. Po antroji pusėje pasispaudėm, rizikavom nuo kitų ir ta rizika pasiteisė. Kas nors šitam čempionate Valančiūną gali sustabdyti? Nu, nežinau. Jisai pats turbūt tik save gali sustabdyti, bet jeigu jis taip žais, tai mums sakau didelė pagalba labai. Man dar nenukentėjo nuo ilgapirščių viešbutėje. Niekad aš neturėjau. Aš užsidėjau tą Don't Disturb ir viskas, pas mane nieks nėjo.